Žiūrėk, jums šitą. Ir dabar aš tau atidariau išsirink, kokius nori namus. Išsirink, kokius nori. Nu, ir pasitikim, tiesiog šiaip, čia visiškas beisikas. Labas, kviečiu. Nieko, nieko, žiūrėk, čia yra mygtukas jungimo, dėl to, va čia girmai. Labas, kviečiu. Ir tau grįš. Aš nežinau, kur šitą. Ką čia man jį padarom? Aš nežinau, kur tapinti. O ką darės, ką pindu? Juoda, dingo viskas, dingo mano gražus namas. Ai, o visą namą turi? Aš įsijungiau kitą būtą, dar kitus pažiūrėti. Tai palaukite, pažiūrėkime, tarsi neužtrunka, kol užlaudinam. Aš nesuprantu, tai man nereikia kito būto. Taip. Aš apšalus. Aš taip nenoriu grįžti į realybę. Ir tada mamytė praeis first stepsus, ar dabar mamytė įleidžiam laikus? Galima man jums pasižiūrėti, kaip ar kambarius biškį, o po to aš tau leisiu pirmąjį praeiti first stepsus. Eina, šiaip kaip čia negražu! Nu, ateik. Eina, šiaip kaip čia negražu dabar. Čia ką dabar daryti? Ai, o tai kaip dabar gyventi? Aš nesuprantu. Čia visą gyvenimą. Ir atėjo kažkokie, kur sakėjai. Paimk ir įdėk į PlayStation apie. Aš jau nebijau, kad jų gyvenimas įsišiko dabar per šitą darbą. O ką jūs čia matot? Man tai rusų šalo. Liaudas, kaip dirbėjau, kad menti vieną akį, tai buvo. Pizė, nebereikia žmonėm gyvenimo, viskas. Tipo viskas. Lemba, tipo jūs jame prikė mane, kad aš už bortą išėjau. Eina, šiek tiek šiek kaip krūtai varau. Nu va, taip, dėl to reikia praeiti first stepsus. Dabar pizdėt tavo. Dabar žiūrėk, po 10, yra teniso raketė. Aha, jau. Ir tada teniso kamuoliuką paimk. Jauti. Ir dar kaip gerai, kad nereikia pasilenkti paimti, žinai. Nepataikiau. Oi, tu va čia aš dabar turiu savo diskoteką namie asmeninę. Daug rankaslę. Tai dar pat. Ai va, gavau kasetę atgal. Nu gerai. Ate bakuras.